Labas vakaras, mėly LRT LT žiūrovai. Šiandien čia Karaliaus Mindaugo citadelė, Karaliaus Mindaugo taurė. Utenos Uni Club Juventus prieš Šiaulių kazino Admiral. Kartais meta ir iš toli jis. Bleiksa su kamuoliu Kupšui ir tai matysime mes šiandien visą vakarą. Nes du kalbėjo su Ulecku, kuris kovos dėl kamuolio ir čia jau, kai du susipešė, laimėjo Dominikas Grynas, išlyginantis rezultatą. Dar vienos pražangos norėjo Relikas, ten jinai nefiksuojama be kamuolio, netaiklus teniškių metimas. Kupšas atsidūręs jau po vargu ir įprasti aistruoliai. Bieliauskas dar vienas metimas iš toli, 3 su pražanga. Laurynas, kuris kelia klausimų, reikia eiti žiūrėti, galima pasitarus, nuspręsti. Kaip nuspręsti? Taisyklės. Ir iš toli Romančenko, 3 taškai. Kamulis už galinės linijos. Atsidengia ten Ernestas Sederevičius. Ir Kawhi Leonardui gėdos nepadarantis kamuolio atšokimas, taiklus metimas. Koks judesių arsenalas kamuolio. Uteniškiai šiauliečiams matyt siekdami kuo greičiau nualinti savo varžovą, bet tokių profesionalų. Bieliauskas, seniai jo epizodų palime nematėme, o Relikas po krepšiu čia Beniušiui ir komandos šiandien čia. Gediminas iš toli. Nepataiko Gediminas, bet Dominikas. Uteniškiai, Elžiai Torpas keliauja nuo kranto iki kranto ir gauna Luko Ulecko bloką. Situacijai. Iš toli. Taiklus. Jerry Blakes'as. Krepšininka. Bet taip LKL kovoms. Puikiai įsiveržia į baudos, tik nebejoju, kad nori uteniškiai daugiau laiko duoti šiam gynėjui, kad jis kuo greičiau pagautų žaidimą. O žaidimą pagavęs labai paeiliui, iš esmės niekas nepasikeičia, netaiklus Ulecko metimas, Tauras Jogėla atsikovoja kamuolį, dar vienas Ulecko šansas ir antro šanso gynyboje jau. Slysta iš rankų, pavyksta dar sugraibyt kamuolį, Jerry Blakes'as veržiasi po krepšiu. Pats meta, gražus, paprastas. Dovydas Romančenko, dar vienas tritaškių konkursas čia. Ulecko, kuris ginasi prieš jį, pavyksta neprasižengti, tačiau nepavyksta apsiginti. LJ, kokios šio krepšininko rungtynės šiandien. Ulecko, 3 taškai. Sėkmingai užtvarą stato Beniušis, išsprūsta iš lanko Torpo kamuolys. Ką darys Šiauliai? Veržiasi po krepšiu ir mažina persvarą iki vieno. Dar pulti po Šiaulių atakos. Veržiasi po krepšiu Pleiksas ir pelno 2 taškus lygų. Štai iš esmės iš karto. Arelikas. Netaiklus ir antrasis metimas. Ir mes keliaujame į pratęsimą. Gediminas Arelikas. Komplektuojasi sezono eigoje. Romančenko. Šiaulių herojus. Tiesiog reikia kuo daugiau laiko ištiksinti. Ir Kupšas. Įsijama kamuolį. Atakuoja iš toli amerikietis. Netaiklus jo metimas Šarūnas Beniušis su Kalimu O'Reilly iš toli, metimas netaiklus ir čiose fantastiškose rungtynėse triumfuoja Šiauliai kazino Admiral 114 Utenos Uni Club Juventus.